sistemą, ar ne? Ko vis labiausiai manai? Klaidos, nu, suprantat, nežinau, nepadarome smulkių detalių. Tai nepastatom užtvarų, varžovai išeina, perima kamuolius. Ir biški, nežinau, šlubuoja mūsų tokia kaip ir disciplina nuo derinių vykdymų, nežinau, jeigu vietoj, kur esi susitaręs, nepastatai užtvaros, nu, tokių paprastų, nežinau, tokių tiesiog mokyklinių dalykų. Paprasčiausiai reikia mokėti priimt kamuolį, mes iš tikrųjų ant to labai daug dirbam ir kažkiek visą laiką palūštam prieš agresyvę gynybą. Nu ir vienu žodžiu, ta gynyba yra visai nebloga, bet mes praleidžiam 80 taškų vien tik dėl to, kad padarom klaidų ir mus vienu žodžiu įmenta iš pokrepšio pas kitoj pusėj. Tai gaunasi kokia plus 15 taškų. Kiekvienas rungtynės vien tik dėl mūsų klaidų ir biški neturėjimo disciplinos ir derinių neišpildymo iki galo. Ir kažkiek tai trūksta derinių išpildymo greičio, ką, pavyzdžiui, Bambergas daro žymiai greičiau už mūsų visus derinius, bet šiaip netaip kažkaip išėjo šiandien jos paimti, kas svarbiausia. Šiandien pačiam Anto Kelnio gale ten iš 12 taškų nulis dalykas, nes jis vis dėlto metu būtų aikštelėje. Nežinau, aplamai mes, man atrodo, praradom kokius 4 kamuolius iš eilės, po kurių jie įmetė iš pokrepšio. Sakau, vėlgi tai buvo derinių neišpildymas. Reikėdavo kažkaip biškį nusimestą kamuolį daugiau, nes varžovai labai perimetrį dvigubino gynybą ir mes to nepadarėm kažkaip. Galbūt tuo metu mes žaidėm lėčiau negu jie. Kiekvienas po vieną klaidelę susidėjo, kad gavosi toksai, ten, nežinau, 0-10 atkarpa ar kažkas tokio. Ar su tokiu žaidimu už savaitę realią nebus baisu žaisti? Nu, supranti, kaip sakant, šiandien yra ketvirtadienis, mes apsilošėm Bambergą, ne, ir duok mums biškį pašvesti, nes pat žinai, kad yra daug, kaip sakant, nervų prieš tokias rungtynės, nes tikrai jas reikia išlošti. O aš jau po pirmų rungtynių sakau, Madridas mums ne varžovas, mes dar Madridui turim 8 dienas pasiruošti ir duok nors ramiai vakarienę šiandien. Šarūnai, baigėsi pirmasis ratas, ar esat patenkinti tuo progresu, kiek nuo pirmų rungtynių? Progresuojam, biškai per lietai progresuojam, bet supranti, kaip padėtis grupiai dabar nėra tokia ir bloga, nu, kaip visą laiką, čia yra toksai, gaunasi vos ne kaip sprintas, ane? Yra 10 rungtynių ir po kiekvieno rato Euro lygoje vis keičiasi situacija ir kaip sakant, matosi, kiek čia tų komandų apylygių yra. Ir mes pamatėm, kad mes su, sakykim, šitoj grupėje yra aiškus favoritas, ane? Vienas tai yra Madridas, o kitos, sakykim, 5 komandos yra daugiau mažiau apylygės. Ir čia paprasčiausiai nieko nereikia galvoti, tik tai reikia dar porą pergalių. Mažiausiai. O aišku, bus sunku, nes turim ir sunkių išvykų, ir Efesą su Milano atvažiuoja į namus, bet vėlgi, čia aš sakau, nereikia daug filosofuoti, reikia dirbti, žaisti ir žiūrėti, kaip sakant, į sekančią ataką, sekantį kelinuką, o ne taip toli, tenai penkias rungtynės į priekį, kažkas toks. Ačiū.